Sveiki, šiandieną darau video mano sukurta daina, taigi pradėkim. Mano saulė dus gebitės, kur tavo tą naktį buvo pėdos. Norėjau pamatyti ir išgirsti iš tavęs bent vieną gražų žodį. O aš tau norėjau pasakyti, kaip tave myliu. Tu toks gražus, tu toks simpatiškas esi. Pasaka apie tave nuostabiai būtų, bet prošal naktis, sniego vėjo pakrantė, meilės širdis dega. Ir pašvaisčių aplinka. Tu sudegsi, mes pareisim, kur tą naktį buvo tavo pėdos, ten ir mano amžinai. Tau sakysiu, kaip man gera būti su tavim. Aš mylėsiu tik tave. Lietuva esi graži. Tau sakysiu, mielas vaike, ar tu myli tą Lietuvą be šalia mūsų? Ir šviesybių tą dorybę, mėlynų akių. Tau sakiau, kad noriu būti su tavim. Koks tu gražus, nesakiau tau nei vieną kartą. Kaip atgulsi tavo pašvaistė. Taigi tokia buvo mano sukurta daina. Taigi norėčiau, kad jūs pakomentuotum, palaikintumėt, pasidalytumėt su draugais. Ir taigi, gero žiūrėjimo kito video. Ate.